Žmonės, institucijos, kas nors gelbėkit. Atvejo vadybininkė Šarūnė Keršulienė terorizuoja mane ir mano neįgalų vaiką, kuris turi sunkią negalę ir labai daug ligų. Jinai verčia mane vesti jį į ugdymo įstaigą, kelti jį per prievartą, kai jis nesikelia. Ten sako, jog suduos vaistus, aš viską įkėliau Facebooką. Ugdymo įstaiga neturi teisės duoti vaistų, yra trys epilepsijos vaistai. Akių lašai trys. Ugdymo įstaiga neturi teisės duoti tų vaistų. Jisai geria vaistus laiku. Jisai labai sunkiai išgeria vaistus, tai moku padaryti aš ir mokėjo tik Edvinas. Toliau, tai yra nelegalu. Kitas dalykas. Vaikui reikia ramybės, poilsio ir taip toliau. Jisai miega daug kartų per dieną po pusvalandį. Jam negalima triukšmo. Jis triukšmą mėgsta, bet kai jisai miega, triukšmo nėra. Ten bus vaikai, kurie triukšmauja ir tai yra neįmanoma. Šurmulys chaosas, juo labiau, jis yra kaip 9 mėnesių raidos. Jis nemoka apsiginti. Jam gali padaryti bet ką. Tai yra neteisėta. Aš daugybę mėnesių reikalauju namų mokymo. Afidėjos klinikos, jo šeimos daktarė. Tuoj pasakysiu. Tegu duodi teismą. Lydija Petkevičienė. Mane apgaudinėja. Aš išsiaiškinau palei įstatymus. Namų mokymas atvarko šeimos daktarė. Aš jos daugybę kartų reikalavau. Jinai yra nauja daktarė, prisirašęs čia persikalusi Panevėžį. Aš jos daugybę kartų reikalavau namų mokymo. Vaikui tokiam ligoniui priklauso namų mokymas. Yra ne kai tėvai moko, kai mokytojai ateina į namus. Dėl jo būklės. Čia ne socializacija. Mes kalbam apie jo būklę. Epilepsija. Ir ši daktarė meluoja, netvarko namų mokymo, aiškina, kad reikia pas neurologus, psichologus, taip toliau. Visi išrašai daktarų, e-sveikato yra 6 metų su viršum išrašai. Jinai viską gali sutvarkyti, jinai to nedaro piktybiškai. Toliau. Negana to, vaikui buvo 2 kartus sepsis, 2 kartus jam pavojinga, bet kokia infekcija virusas. Dabar, kai jį pagrobė, iškart susirgo korona, iškart jisai susirgo. Toliau. Tai yra labai pavojinga. Jam gali ištikti priepuolis, nesudavus vaistų, blogai sudavus vaistus nuo triukšmo, nuo streso, nuo pervargimo. Jis vis laik turi pamiegoti ir taip toliau, to mokykloje nebus. Pas neurologą patekti neišeina, pas psichiatrą patekti vaikų neišeina. Aš neįsivaizduoju, ką daryti, negana to, jam ištikus priepuoliui. Priepuolis būna baisus, važiuojame Kauno klinikų reanimaciją, jį gaivina. Jam priepuolį tada nesustoja savaitėmis po 30 priepuolių dieną. Jis supraližuoja ir jis visiškai nebejuda. Tai buvo kelis kartus gyvenime, nuo to aš jį apsaugojau. Aš jį apsaugojau nuo to. Jie nori sukelti jam priepuolį. Jie buvo, nedavė jam vaistų, aš esu užtikrinta, nes jam pasiemus iš ligonės ištiko mini priepuolis. Ir kai aš pasiemiau, aš turiu įrašą, kaip sistem sakiau, kad jo koja yra papraližuota. Maunant avalynę aš pastebėjau, jam buvo priepuolį, jie nedavė vaistų. Gelbėkit mano vaiką. Kas nors gelbėkit mano vaiką. Aš kreipiausi neįgaliųjų sąjungos asociacijas visur. Jie bando sunaikinti mano vaiką, pražudyti mano vaiką. Jie nesuduos vaistų, jie negali suduoti vaistų, jiem reikia ramybės. Jam reikia režimo namų, nekalbu apie infekcijas, kai jis balandžio 2 pradėjo eiti į mokymo įstaigą, jis ištisai sirgo, ištisai 2 dienas, 3 dienas ėjo ir tada sirgo, jis man gyvenime nebuvo turėjęs rotoviruso. Jisai visus tuos mėnesius nuo balandžio 2 iki rugpjūčio, kol mes išsikraustėme, vėmė, viduriavo, neteko svorio, buvo bandęs kalbėti, nustojo kalbėti su blogo, mes ištisai sirgom, mes birželį šį buvom reanimacijų dėl sepsio, po šitų visų infekcijų, tų virusų ir taip toliau. Jie bando pražudyti mano vaiką, atvejo vadybininkė, vaikų teisės terorizuoja, prievarta verčia vesti mokymo įstaigą, kai jam priklauso namų mokymas palei visus įstatymus. Dėl jo būklės, dėl virusų, dėl triukšmo, dėl miego, dėl nuovargio, dėl per didelio krūvio. Taip pat su reabilitacijom, Gerda Žemaitė mane šmeižia dėl reabilitacijų, yra moksliškai įrodyta, visi geri neurologai yra 100 kartų pasakę ir žino, kad tokiam vaikui, su tokiam smegenim, su tokiais priepuoliais baisiais, jam negalima per didelio krūvio, jam ta reabilitacija kenkia, jam reikia tos lengvos reabilitacijos į namus, kurios taip pat Lidija Petkevičienė nesutvarko, šeimos daktarė, vaiko daktarė, į namus priklauso masažai, į namus taip toliau, taip aš neturiu pinigų tom procedūrom, aš neturiu tų pinigų, žmonės niekas mane veda tų pinigų, apie kuriuos čia visi kalba, taigi dabar.
Gerda Žemaitė taip pat susimokiusi. Jam reikėtų neintensyvių, intensyvus krūvis, intensyvus per didelis krūvis smegenim pakenkia, vyksta iškrovos ten neuronų, nebežinau, čia šiam neurologai žino. Ir jam būna regresas po priepuolio, ne progresas, jam užtenka. O nuėjus į polikliniką, kai mes įdomi dainų polikliniką, kiek eidavom, ištisai po vienos procedūros susergam. Ištisai ir dėl to mes nebėjom. Šeimos daktarė žino Šiaulių. Jis irgi namų mokymo netvarkė, aš nesuprantu. Padėkit, kas nors išgelbėti Eideno gyvybę. Jie nori mane sunaikinti, jie nori mano vaiką sunaikinti. Jie nori sunaikinti Eideną. Jūs matot, kaip jis atsigavo tos porą mėnesių, kai jisai nebuvo. Nebuvo mokymo įstaigoje, jis priaugo svorio, pradėjo vėl šnekėti, linksmas ir viskas puiku. Socializacija yra gerai, bet jeigu tai yra pavojus gyvybei, jam užtenka čia tos socializacijos, kad ateitų į namus, tas procedūros ir mokytojai, kai į namus ateitų ir taip aš jį išvedu į lauką, aš jį vedu į lauką, kai yra geras oras, jam yra taip pat šalta, jisai gulintis, praktiškai jis nevaikšto, taigi jis su pagalba tik vaikšto. Ir čia yra nereabilitacijos dalykas, tai yra tokios smegenys, yra tokie raumenys. Aš kiek bandžiau pakliūti pas genetikus, nu žodžiu. Viskas yra mediciniškai rodoma, bet man nepavyksta pakliūti pas jokius daktarus tikrus ir taip toliau. Ir aš nesivaizduoju, kas bus padaryta, kas nors gelbėkit mano vaiką, nes mane terorizuoja vesti jį į mirtį. Ta mokykla yra mirtis. Nekalbu apie tai, kad aš norėjau visai kitą mokyklą ir čia netgi toje mokykloje aš turiu mokėti 20% pajamų dėl transporto. Netgi transporto neduoda, aš turiu su taksu vežti vežimą ir vaiką taip, nes tokiu oru šalta eiti ir pusę valandos kelio eiti. O ta na, mokykla šalia. Ir aš nesuprantu, ką čia daro ir šeimininkai susimokė ir visi sumokė pagrobti tą vaiką ir jį sunaikinti. Aš nesuprantu, kur man dar kreiptis. Gelbėkit. Gelbėkit. Gelbėkit kas nors. Man ir vaiką.